Labadiena, rugpjūčio 13 ir šios dienos aktualijos. Žinoma, šiandien, kaip ir vakar, žiniasklaidos akiratyje paskutinės 30-ųjų Londono vasaros olimpinių žaidynių akimirkos. Vakar vėlai vakare įvyko iškilminga žaidynių ceremonija, o mūsų šaliai olimpiada, kaip žinia, pasibaigė ypač skambiai ir sėkmingai. Iš viso 5 medalius iškovojusiai mūsų šaliai, tai sėkmingiausia olimpiada po nepriklausomybės atkūrimo. Bronzą vėlų penktadienio vakarą iškovojo 20-metis boksininkas iš Šilutės rajono Evaldas Petrauskas. Jis svorio kategorijoje iki 60 kg pusfinalyje nusileido korėjiečiai Sunčiului Hanui. Tai pirmasis Lietuvos boksininkų iškovotas olimpinis apdovanojimas nuo 1968 metų. Šeštadienio rytą pirmąjį ir vienintelį šaliai sidabro medalį šioje olimpiadoje pelnė 26 metų irkluotojas Jevgenijus Šuklinas. Olimpinis debiutantas vienviečių kanojų 200 metrų finale distanciją įveikė per 42 ir 792 tūkstantąsias sekundės ir buvo antras, nusileidęs tik varžovui iš Ukrainos. Nuo sekmadienį prieš pat olimpiados uždarimą sužinojome dar vieną puikią žinią. Paskutinėse varžybose šiuolaikinės penkiakovės atstovė Laura Sadauskaitė iškovojo dar vieną aukso medalį. Lyderė po trečiosios rungties buvusi 28 metų sportininkė ir paskutinėje rungtyje neleido suabejoti savo pranašumu ir surinkusi 5408 taškus, tai pagerinusi olimpinį rekordą, tapo olimpinė čempione. Dar trumpai apie kitus rezultatus. Šeštadienį vykusiose vyrų šiuolaikinės penkiakovės varžybose 25 metų Justinas Kinderis užėmė garbingą 8 vietą, o Airinė Palšytė Londono olimpinių žaidynių moterų šuolių į aukštį varžybose iškovojo 11 vietą. Sėkmingiausiai po nepriklausomybės atkūrimo olimpinėse žaidynėse pasirodžiusi Lietuvos rinktinė su 2 aukso, 1 sidabro bei 2 bronzos medaliais komandų įskaitoje Londone užėmė 34 vietą tarp 205 šalių. Prieš 4 metus Pekine 2 sidabro ir 3 bronzos medalius iškovojusi mūsų šalis medalių lentelėje buvo 56. Dar kartą priminsime, jog auksą Lietuvai pelnė šiuolaikinės penkiakovės atstovė Laura Sadauskaitė ir plaukikė Rūta Meilutytė, sidabrą kanojininkas Jevgenijus Šuklinas, bronzą pasipuošė imtynininkas Aleksandras Kazakevičius ir boksininkas Evaldas Petrauskas. Šiandien vakare Vilniaus rotušėje olimpiečiai bus iškilmingai pasitikti, jų sutikimo akimirkas priminsime laidoje rytoj. Nuo dabar kitos naujienos. Šiandien Vilniaus meras Artūras Zuokas pristatė statistiką apie į sostinės darželius priimtus vaikus, taip pat po pagrindinio priėmimo likusias laisvas vietas. Taip pat pateikta informacija apie naująją priėmimo tvarką ir elektroninę sistemą, ateities planus. Tai, kad tokių kalbų nebūtų ir kad ta tvarka būtų skaidri ir aiški, tai nuo penktadienio veikia jau pilnai suvesti visi duomenys į mūsų e-miesto programą ir egzistuoja viena vienintelė eilė. Niekas jos negali pakeisti, pastumti ar, sakykime, susitarus pakeisti eiliškumą, nes viskas yra fiksuota kompiuteriniai duomenų bazėje, bet koks pakeitimas arba įrašas iš karto yra matomas. Ir taip pat atvira duomenų bazė visiems tėvams. Tėvai gali matyti, kur jų yra vaikas ir kada jis galės tikėtis ir į kokį darželį jo vaikai galės lankyti. Tai yra čia skaidrumo aspektas. Kitas labai svarbus dalykas tai, kad mums ši tvarka leidžia pagaliau turėti realų skaičių, kiek šiandien Vilniaus mieste iš tikrųjų trūksta vaikų vietų darželiuose ir lopšeliuose. Pradžioje turėjome skaičių 7 000, po to 5 000, po to 4 000. Tačiau suvedus visus duomenis iš visų darželių galime pasakyti tai, kad iš viso Vilniaus mieste mes šiandien turime deficitą plius minus 1250 vietų. Iki metų pabaigos mes dar tikimės įsteigti 392 vietas, taigi tą vadinamą deficitą sumažinsim dar šiek tiek, bet realiai mums reikalingi 4 kaip minimum darželiai, kuriuos turėtume pastatyti.
Antrai šių metų ketvirtis sparčiausiai iš Baltijos šalių augo Latvijos ekonomika. Latvija pralenkė Lietuvą bei Estiją. Pirminiais duomenimis bendrasis vidaus produktas Latvijoje antrąjį ketvirtį išaugo 5,1%, Estijos 2%, o Lietuvos 2,1%. Latvijos finansų ministras Andris Vilkas pareiškė, kad ši šalis Europos fone demonstruoja stebėtinai gerą augimą. Tikėtina, kad šalies ekonomika antrąjį ketvirtį taps greičiausiai augančia Europos Sąjungoje. Tačiau antrojo pusmečio perspektyvos neaiškios. Darbo biržos duomenimis rugpjūčio 9 dieną šalyje buvo registruota per 210 000 bedarbių. Tai yra daugiau nei 10% šalies darbingo amžiaus žmonių, o darbdaviai registravo 4400 laisvų darbo vietų, daugiausiai neterminuotam darbui. Paklausiausi darbo rinkoje šiuo metu yra pardavėjai, sunkiasvorių sunkvežimių ir krovinių transporto priemonių vairuotojai, virėjai, dažytojai, dailidės ir staliai, pardavimo vadybininkai, buhalteriai ir prekybos agentai. Na ir apie orus, kurie galbūt neįtin džiugina tuos, kurie mėgsta saulę. Rytoj pragiedrulių bus nedaug, daugelyje rajonų lis, vietomis smarkiai, kai kur lietų lydės perkūnija. Sustiprės šiaurės vėjas, vietomis gūsingas, ateinančią naktį atvės iki 11–16 laipsnių šilumos, o dieną oras šils iki 17–22 laipsnių. Kągi, geros popietės atostogaujantiems ar dirbantiems ir puikių akimirkų vėlų vakarą pasitinkant mūsų olimpiečius. Iki rytojaus.